Arūnai, mano vyre, esu dėkinga likimui, kad tave sutikau. Dėkoju tau už tavo kantrybę, gebėjimą išklausyti ir suprasti mane. Nors kartais būna ir nelengva. Žinau, kad esi tas, su kuriuo noriu patirti būsimus gyvenimo iššūkius bei nuotykius. Kartu esame puiki komanda. Tikiu, kad ir toliau pavyks įkopti į visus gyvenimo kalnelius. Nuoširdžiai aš kartais be priežasties šypsausi, apie tave pagalvojus iš jausmo, kaip gera, kad esi šalia. Džiaugiuosi, kai aš juokiuosi ar verkiu, tiesiog kiekvienoje dienoje galiu jausti tavo palaikymą ir ramybę. Kasdien kalbame ir diskutuojame įvairiausiamis temomis. Kartais pykstamės dėl nereikšmingų dalykų, bet pamirštame paminėti tai, kas svarbiausia. Šiandien noriu, kad žinotum, kokia neapsakomai laiminga aš esu su tavimi. Be galo tave myliu ir visada mylėsiu. Dominyka, be kelių valandų tavo žmona. Mieloji Dominyka, šiandien, kuomet skaitai šį laišką, praėjo lygiai 70 savaičių nuo to pirmo karto, kai sutikau tave. Galiu nuoširdžiai pasakyti, iš pradžių nesupratau, jog būtent ši žavi, charizmatiška bei skirtinį akcentą turinti mergina yra mano išrinktoji. Laikas su tavimi prabėgo labai greitai, išgyvenome labai daug nuostabių akimirkų kartu. Patyrėme daug įvairių nuotykių bei iššūkių. Ir tikiu, kad visas grožis dar tik prieš akis. Šiandien šią magišką rugpjūčio 17 dieną mes žengsime rimtą ir didelį žingsnį pirmyn. Tapsime vyru ir žmona. Esu be galo laimingas, kad turiu tave ir dėkingas gyvenimui, kad viskas taip susiklostė. Pažadu visada tavim rūpintis, užjausti, palaikyti, nuraminti bei besąlygiškai mylėti. Myliu tave, Dominykute, iš visos širdies, ačiū tau, kad esi šalia ir iki susitikimų. Tavo būsimas vyras Arūnas.